Linai, Naglis ką tik paskambino. Ką matė specialisto, tai yra tavo akis, tame epizode, kai Markas, kai Javtokas užkrito ant Marko, ar kažkaip ten buvo, ar Markas palindo po Javtoku, tyčia, netyčia, pirmoji mintis tau šovus į galvą, sportinis, nežinau, reikalas tiesiog, na, kažkaip būna. Na, specialistų pavadinti mane gal per garsų yra, bet aš tiesą sakant, kai pamačiau aš tą epizodą realiam laike, kadangi buvau salėje ir negalėjau matyti pakartojimo, tai man pirmas vaizdas, kalbant apie Roberto traumą, tai buvo negera mintis, kad viskas nebeturėsim Roberto šitam čempionate. Pagal tai, žinant jo valią, pagal tai, kaip jisai ilgai apskritai negalėjo pakilti nuo parketo, matant jo veido išraišką tam dideliam ekrane, tai buvo labai blogų minčių. Dabar dėl to, ar Gasolis padarė tyčia ar ne, na, aš jo asmeniškai nepažįstu. Žmonės, kurie su juo yra žaidę, prieš jį yra žaidę, kurie yra bendravę, sakė, kad jisai nėra tas tikrai piktybinis žmogus, kuris stengtųsi traumuoti. Kita vertus, aišku, rungtynės ispanam klostėsi blogai. Lietuviai buvo geresni, lietuviai šėlo aikštėje, darė iš esmės, ką norėjo. Ir natūralu, kad kartais net nesąmoningai gali atsirasti tam tikras noras išreikšti savo dabartinę būseną. Šiokiu tokiu galbūt lengvu, tačiau judesiu į šoną, išprovokuojant susidūrimą kažkokį tai, kuris gali turėti labai liūdnų pasekmių. Tai aš manau, kad iš tikrųjų jisai to dalyko daryti nenorėjo. Po to netgi mačiau, kaip jau Robertui sugrįžus per kažkokią pauzę, jisai priejo prie Lietuvos atsarginių žaidėjų solelio. Ir taip per kokį metrą susižiūrėjo su Robiu, kažką pasikalbėjo trumpai, apsikeitė repliko, maždaug atsiprašė, kaip vėliau supratau. Kita vertus, vėlgi, žiūrėkim į tai, kaip į kietą kovą, kurios tikrai bus čempionate, ar ne? Neišvengiamai, kada kalba eina apie medalius, apie kelionę į kelialapį į Londono olimpinės žaidynės, tai kietas agresyvus žaidimas yra būtinas, neperžengiant, aišku, sportinio kilnaus žaidimo ribų, bet ko man kol kas labiausiai trūksta, jeigu taip žiūrint į visą rinktinės pasirodymą, tai yra kietumo